Kągi, mėly susirinkusieji, norėčiau pakviesti jūs atsiversti kartu su manimi laišką Efeziečiams. Mes skaitysime keletą eilučių iš šito ypatingai daug dvasinių turtų slepiančio laiško, skirto tikintiesiems, kad jie žinotų ir to džiaugtųsi, to būtų praturtinti. Bet prieš tai pasakysiu tokį sakinį. Laiškas Efeziečiams, antras skyrius, nuo pirmo skyriaus. Kol aš kalbėsiu, jūs galite pasiskaityti nuo 15 eilutės iki skyriaus pabaigos ir viena ausimi manęs klausytis. Viena ausim to, kas yra parašyta, kita ausim manęs. Mėly susirinkusieji, kaip mes minėjome šį rytą, šitas sekmadienis yra ypatingas, ypatingai pašvestas, pašventintas. Jis yra skirtas tam, kad paminėti Velykas. Arba tiksliau būtų pasakyti paminėti paską, paminėti viešpaties Jėzaus Kristaus atėjimą, mirtį ir prisikėlimą. Kas tai per šventė? Aš duosiu atsakymą. Su gimimo diena, brangieji, sveikinu tave su tavo gimimo diena. Aš taip ir norėjau, kad truputėlį susierzintų jūsų protas ir širdis ir pradėtumėt mąstyti, kas čia dabar per gimtadienis. Iš tiesų, mums reikėtų Velykas vertinti būtent kaip laiką, kada mes iš tikrųjų tapome gyvi arba tampame gyvi. Aš visą laiką nuo kažkurių savo metų dabar negaliu pasakyti, kada man pasikeitė požiūris į savo paties asmeninį gimtadienio šventimą. Bet jau kuris laikas vis stebiuosi, kodėl žmonės švenčia savo gimimo dieną ir kodėl su tokiu dideliu džiaugsmu jie sveikina vienas kitą. Vis bandau suprasti tuos tikruosius motyvus. Nepaslaptis yra, kad kartais žmonės sveikina vienas kitą gimimo dienos progą, net nemylėdami vienas kitą. Geisdami, kad geriau tas žmogus nebūtų gimęs ir negyventų, bet vis tiek sveikina gimimo dieną ir dovanoja dovanas kaip kyšius, kad būk malonus, tu manęs neskriausi. Bet čia atskira tema su gimtadieniu. Taip, tiesiog norėjau pabrėžti tai, kad mes džiaugiamės gimę, ir gyvendami. Reikėtų sakyti tikriausiai, kad mes džiaugiamės turėdami gyvenimą kaip dovaną. Nors pirmadieniais mes galbūt pykstame ir sakome, kad bjaurus tas mano gyvenimas, bet penktadieniais pradedam džiaugtis ir sakyti, valio, gyvenimas yra visiškai pakenčiamas ir gražus. Aš čia truputėlį juokauju, džiaugiuosi, kad jūs nusišypsojo. Ir toks sugretinimas yra. Apreiškimas sako, kad Pascha arba Velykos, tai yra gimimo diena. Viena iš prasmių, viena iš reikšmių gali būti. Tai yra tikrojo gyvenimo pradžia tiems, kurie tiki. Ir va būtų dabar gerai, kad mes atkreiptume dėmesį ir tai, kad, į tai, kas yra parašyta laiške Efeziečiams pirmam skyriui. Aš norėčiau skaityti jums ištrauką nuo pirmos skyriaus 20 eilutės. Nuo 19. Apaštalas Povilas sako, jog meldžiasi už tikinčiuosius Efeze, prašydamas, kad Dievas duotų tikintiems pažinimą, kad jis duotų supratimą, kad tas pažinimas ir supratimas apsigyventų širdyje, jis įšaknytų tenai ir galų gale duotų vaisių. Ir jisai sako, aš trokštu, kad jūs pažintumėte, kokia beribė Dievo jėgos didybė mums, kurie tikime, veikiant jo galingai jėgai. Ir iš karto po trumputį komentarą. Norėčiau, kad jūs pažintumėte Dievo jėgą, kuri veikia ir tik dėl to jūs esate tikėjimi. Kodėl tikime Jėzų Kristų? Todėl, kad Dievas atvedė mus pas jį. Kodėl mes įtikėjome Jėzų Kristų tie, kurie tikime? Todėl, kad Dievas savo šventąją dvasę pažadino mus tikėjimui
ir tuo pačiu tikėjimu mus apdovanoja. Ir to tikėjimo jėga, jinai viršyje tą pirminį gelbstinti tikėjimą arba pirmąjį žingsnį. Tada, kada mes pasakome viešpatie Dieve, aš esu nusidėjėlis, suprantu, kad esu vertas bausmės, suprantu, kad negyvenu taip, kaip tu sakai, bet tikiu, kad tu myli mane. Tikiu, kad tu siuntėjai Jėzų, kuris numirė už mano nuodėmes, atkentėjo už mano kaltę ir prisikėlė tam, kad atleistų man ir išgelbėtų mane, išvaduotų mane. Tai yra tik pirmas žingsnis į didįjį tikėjimo kelią. Tikėjimo jėga yra daug didesnė mums tikintiems. Ir mes galime pažinti daug didesnių dalykų, negu kad patirti tą ramybę ir džiaugsmą, kurie ateina kartu su atgaila ir nuodėmių atleidimu. Ir keletas tikėjimo pavyzdžių. Jūs galbūt prisimenate viešpaties Jėzaus Kristaus paraginimą arba pamokymą po to, kai jisai prakeikė figmedį. Ar kaip ten buvo, kokį medį ten prakeikė? Figmedį. Sako, tegu per amžius nuo tavęs daugiau niekas nevalgo vaisiaus, nes reikiamų metų pas tave nebuvo tų vaisiaus, tai valio, nedarai tai, kas tau yra paskirta, tai tokia tavo ir vertė. Ir pamokymas, prisimenat, Jėzus sakė, jeigu jūs turėsite tikėjimą kaip garstyčios grūdelį, jūs pasakysite medžiui persisodink ir jis jūsų paklausys. Jūs prisimenat apaštalą Petrą, būdamas valtyje pamatė, kad Jėzus eina vandeniu ir aš truputėlį žmogiškai interpretuoju ir Petras sako, o, ir aš noriu. Jėzau, pasakyk, kad eičiau vandeniu. Eik, Petrai. Ir Petras pradėjo žingsniuoti vandeniu. Jėzus gali, aš galiu. Bet paskui tikrasis žmogiškasis šaltas blaivus protas paėmė viršų ir sako, o, aš tai ne Jėzus. Vanduo tai ne žemė. Negaliu aš vaikščiot vandeniu. Aš viliuosi, kad jūs nujaučiat, ką noriu pasakyti va šito sakinio. Apaštalas Povilas sako, aš trokstu, kad jūs pažintumėte tą jėgą, kuri veikia jumise ir palaiko jūsų tikėjimą. Aš noriu, kad jūsų tikėjimas nepasiliktų pačioj pradžioj. Tik gelbstintis tikėjimas. Kaip būtų galima paklausti, ar tu tiki, kad tavo nuodėmės atleistos? Taip. Ar tu tiki, kad Jėzus yra gyvas? Taip. Ir kas daugiau? Nu ir valio. Nu, ir viskas. Aš tikiu ir... O paskui mes vargsime, kentėsime, galų gale numirsime. Ir va tada prasidės tikrasis gyvenimas Dievo jėgoje. Apaštalas Povilas sako, aš noriu, kad jūsų pasitikėjimas Dievu viršytų va šitą paprastą kūnišką, žmogišką mąstymą ir nuostatą. Aš noriu, kad jūs tikėjimo nugalėtumėte, įveiktumėte. Ir išliktumėte, išstovėtumėte. Taigi, Povilas sako, aš noriu, kad jūs pažintumėte Dievo jėgą, kuri veikia jumise. Žiūrėkime toliau 20 eilutę. Šita jėga Dievas veikia Kristuje, prikeldamas jį iš numirusių ir pasodindamas savo dešinėje danguose. Ta pati jėga, kurios dėka mes šiandien tikime Jėzų Kristų, yra Dievo prisikėlimo jėga. Ta jėga jisai paėmė negyvą kūną ir padarė jį gyvą. Neįtikėtinos galimybės mums šiandieną pasinaudojant šitą jėgą, tikint viešpačių Dievų atsinaujinti visų savo vidiniu žmogumi. Kartais mes žmonės sakome, aš negaliu įveikti vienos ar kitos savo ydos. Aš negaliu įveikti vienos ar kitos savo nuodėmės. Iš tiesų tai yra melas. Priežastis gali būti, dėl ko mes neturim pergalės prieš nuodėmę, yra mūsų netikėjimas. Kaip nekartą viešpats Jėzus Kristus, kada buvo žmonių tarpe, jisai priekaištavo, net ir savo mokiniams. Jis sako, aš tiek laiko esu su jumis, o jūs netikit, kad aš esu Dievo siųstas? Kad aš esu tas? Jūs dar prašote, kad parodyk mums Dievą, parodyk mums Dievo jėgą. Taigi, Kristus tą pačią prisikėlimo jėgą dovanoja mums šiandien dieną tikintiesiems
ir suteikia mums ypatingas galimybės, pažinti naująjį gyvenimą, kuris yra Jėzuje Kristuje. Paskaitykime toliau 21. Dievas prikėlė Jėzų Kristų, pasodino savo dešinėje danguose, aukščiau už kiekvieną kunigaikštystę, valdžią, jėgą, viešpatystę ir už kiekvieną vardą tariame ne tik šiame amžiuje, bet ir būsimajame. Visa paklojo po jo kojomis, o jį patį pastatė viršum visko, kad būtų galva bažnyčios, kuri yra jo kūnas, pilnatvė to, kuris visa visame pripildo. Mes turime keletą eilučių apreiškimo apie viešpatį Jėzų Kristų. Dievo galybė viešpats Jėzus buvo prikeltas, paimtas į dangų į dvasinį pasaulį ir labai labai išaukštintas šitame dvasiniame pasaulyje. Viešpats Jėzus Kristus, kaip mes skaitome, yra valdovas visų dvasinių jėgų, visų dvasinių karalysčių. Jis yra galva mūsų surinkimo, tikinčiųjų surinkimo. Galima sakyti, Dievo bažnyčios visame pasaulyje. Bažnyčia tai yra žmonių sambūris, arba visi žmonės, kurie bebūtų visame pasaulyje, patikėję Dievu, patikėję Jėzumi Kristumi, asmeniškai pavedę jam savo sielą per atgailą ir tikėjimo išpažinimą. Norėčiau, kad va tą faktą, kas yra Jėzus, kur jis yra, mes palaikytume savo sąmonėje va dabar bent keletą minučių. Galite dėl to perskaityti dar tas paskutinės eilutės, tris patys savo dar kartą. Ir štai, ką noriu paskaityti toliau. Efeziečiams laiško antros skyriaus nuo pirmos eilutės, imtinai, manyčiau, gal 10 eilučių. Jūs buvote mirę nusikaltimais ir nuodėmėmis, kuriuose kadaise gyvenote pagal šio pasaulio būdą, paklusdami kunigaikščiui viešpataujančiam ore, dvasiai, kuri dabar veikia neklausnumo vaikose. Tarp jų kadaise ir mes visi gyvenome, sekdami savo kūno geiduliais, vykdydami kūno ir minčių troškimus ir iš prigimties buvome rūstybės vaikai, kaip ir kiti. Štai vienas gyvenimo aprašymas. Turime galvoje gyvi žmonės, gyvenantis pasaulyje, gyvenantis realiai, besidžiaugiantis, bedirbantis, bekenčiantis. Ir vis dėlto apaštalas Povilas išdrįsta, kaip jis išdrįso, kaip jis galėjo tai pasakyti. Apaštalas Povilas išdrįsta pavadinti žmonės mirusiais, mirusiais dvasiškai, negyvais Dievui, negyvais tiesai, negyvais tikrajam gyvenimui. Dvasinė prasme žmogus gali gyventi, džiaugtis, kentėti, triūsti arba tingėti, nesvarbu. Ir vis dėlto nepažinti tikrojo gyvenimo. Būtent į tai noriu atkreipti dėmesį. Mes kalbam apie Velykas. Mes kalbame apie Jėzaus Kristaus mirtį ir prisikėlimą. Mes kalbame apie tai, kokia reikšmė yra šito įvykio, Kristaus mirties ir prisikėlimo. Ir būtent prie tos tikrosios reikšmės paaiškinimo mes prieisime skaitydami toliau. Skaitykime nuo 3-4 eilutės. Bet Dievas apstus gailestingumą iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, mus mirusius nusikaltimais atgaivino kartu su Kristumi, malonė jūs esate išgelbėti. Kartu prikėlė ir pasodino danguje Kristuje Jėzuje. Kur yra Kristus? Danguje. Kas yra Kristus? Jums reikėtų skaityti pirmos skyriaus pabaigą. Kokioj pozicijoje yra Jėzus Kristus? Ir kas yra sakoma apie tikinčiuosius?
apreiškimas sako, jūs esate Jėzuje Kristuje. Jūs tikintis Jėzume esate danguje. Jūs tikintis Jėzuje Kristuje esate Dievo Tėvo dešinėje. Ir jūs esate visokios kunigaikštystės, valdžios, bet kokios jėgos valdovai per Jėzų Kristų. Tai yra apreiškimas. Per Jėzų Kristų mes esame karaliai, bet kokios galybės, kokia tik tai gali būti šitoj žemėje. Tai yra idealas, tai yra Dievo tiesa apie tai, kas mes esame padaryti. Jūs prisimenat galbūt kažkada aš sakiau tokį palyginimą, į ką panašus yra krikščionio atsivertimas. Paima paprastą žmogelį ir jam pasako, tu esi generolas, tau yra suteikti įgaliojimą valdyti armijas, štai tavo uniforma, aprengia uniformą. Ir pasako, eik, būk generolas. Žmogus išeina ir labai gėdėsi savo uniformos. Aš ne generolas. Nu koks iš manęs generolas? Žmonės nepykit, aš ne generolas. Aš einu su uniforma, ar ne? Kai kurie kareiviai, kurie žino, kas kur ir kaip pagarbą atiduoda. O čia žmogus eina gėdėdamis ir sako, leiskit, jūs neduokit man pagarbos, aš ne generolas. Ir tikinti žmonės mes kartais taip atrodom. Dievas sako, jūs esate Dievo vaikai, jūs esate karaliaus vaikai, jums yra suteikti tam tikri įgaliojimai, jums yra tam tikros galios duotos, bet tikinti žmogus, jisai nedrįsta pripažinti arba patikėti, kad jis iš tikrųjų toks yra. Iš tikrųjų yra generolas. Ir vietoj to, kad jisai didžiuotųsi, džiaugtųsi, sakytų, taip, aš esu generolas, taip ir man paklūsta kareiviai, taip ir man paklūsta jėgos, ir per Jėzų Kristų aš daug galiu. Vietoj to sakom, a kas ten žino, ką mes galim? Gal negalim? Matot, man pačiam nėra, jūs galite sakyti, pamokslautojai, apie ką tu čia kalbi? O pats vaikštai vandeniu jau? O pats jau vėjų sustabdai? Gal lietų sustabdai? Ar kokios veiksmus tu darai, kad pasakytum, kad va štai tu esi jau galybių valdovas? Ne. Ir aš džiaugiuosi, kad aš nesustabdau lietaus, nes daugelis iš jūsų, kurie turit laukus, galbūt pradėtumėt pykti po kiek laiko. Aš džiaugiuosi, kad aš nevaldau jūros žuvų, nes tų žuvų greitai neliktų vandenyne tikriausiai, nes mano draugai visas sužvėjotų ir parduotų. Ir daugelį dalykų aš džiaugiuosi, kad aš negaliu, bet visą tai kalbu tam, kad atskleisti mums galimybės, kurios slypi Dieve ir Jėzuje Kristuje mums tikintiesiems. Mums tai yra duota. Ir apaštalas Povilas, ir aš meldžiu už save ir už mus visus, apaštalas Povilas meldžia, aš pats trokštu, kad mes pažintume tą jėgą, tą poziciją, tas galias, kurios mums Dievo yra dovanotos, ir to negali niekaip kitaip padaryti, kaip tik tai per riziką. Tikėjimu. Tik tikėjimu. Eini ir gali pražūti, bet tu tiki, kad Dievas tave išsaugos. Ir tu pamatysi, kad Dievas tave išsaugos. Apie ką kalbu? Duosiu tokį pavyzdį kūnišką vėl iš Biblijos. Jonatanas su savo ginklanešiu kažkada buvo dideliai Sauliaus kariuomenei kare prieš palestiniečius. Saulius vis laukė patogaus momento mūšiui, laukė kažkokio ypatingo Dievo ženklo, o Jonatanas pasiėmęs vienintelį kardą išėjo savo pasivaikščioti su savo ginklanešiu. Ir pamatė palestiniečių budėjimo postą kažkokį. Ir Jonatanas sako, jų yra 20, mūsų yra 2. Ką mudu galim? Nu, nelabai ką. Aš muštis moku vienas prieš 5, atsiprašau, aš dabar interpretuoju kaip žmogus, ką aš daryčiau. Nu, aš kokius 5 pajėgčiau, tu kiek? Nu, tu dar 5. Nu, dar 10 yra. Jeigu mes norėsim, kas gali būti? Jis mus gali suimti ir nukauti, ir mes pražūsim. Bet Jonatano tikėjimas koks? Sako, žiūrėkime, ką Dievas darys. Jeigu jie pasikvies mus ant savo galvos, tai bus ženklas, kad eikim,
Ir Dievas duos mums pergalę ir prieš mus neatsilaikys tas garnizonas. Jeigu jie sakys, jūs pastovėkit, mes ateisim, tai mes tada dėsim į kojas, nes tai yra ženklas, kad mums bus blogai. Tikėjimas. Palestiniečiai pamatė, kad Jėzus mano, du vyrukai atėjo. Nu, įdomu, žydai iš urvų lenda, sako, kaip kirmilės. Nu, ateikit, pažiūrėsim, kas jūs tokie. Ir sako, Jonatanas žudė, ginklanešys dabar baiginėjo. Dėl to garnizono žudimo panika ir baimė pasklydo visoje palestiniečių armijoje. Ir Saulius pamatė, pagrindinė kariuomenė pamatė, kad palestiniečių panika ją įlaksto. Nežino, kas darosi. Bet kadangi Saulius buvo tikintis, sako, čia jau nebe Dievo rankos, jau kažkas kažką pridirbo. Jau kažkas išėjo į karą man neliepus. Ir supyko ant savo sūnaus. Kaip tu čia išėjai kovoti dėl to, kad aš to neliepiau? Visas tas pavyzdys yra tikėjimo iššūkis toks. Taip? Mirtis į akis žiūri. O tu sakai, žiūrėkime, ką Dievas darys. Aš pasitikėsiu juo. Ir tu pamatai pergalį. Ir tikinčiojo gyvenimas toks yra. Nėra taip, kad iš anksto tau pergalį būtų duotų. Kartais būna tokie momentai, kad bijai išeini į gatvę, o ten jau viskas tvarkoja. Nebuvo ko bijoti. Bet apaštalas Povilas sako, aš trokštu, kad jūs pažintumėte tą jėgą. Ir sugrįžkime prie Efeziečiams laiško antro skyrių. Žmonės yra mirę. Paskaitykime. Ketvirta eilutė. Dievas apstus gailestingumo iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, mus mirusius nusikaltimais atgaivino kartu su Kristumi, maloniai jūs esate išgelbėti. Kartu prikėlė ir pasodino danguje Kristuje Jėzuje. Virš visokios valdžios kunigaikštystės ir galybės, Dievo dešinėje, ir kada mes meldžiamės, mes įsivaizduokite, kalbame į Dievo dešiniausią. Tiesiai į jausią. Kad ateinančiais amžiais savo gerumu parodytų mums beribius savo malonės turtus Kristuje Jėzuje. Aš pabrėšiu. Tikintieji, taip kaip ir visas pasaulis, kažkada buvo mirę. Bet patikėję gyvuoju Jėzumi Kristumi, mirusiu ir prisikėlusiu Jėzumi Kristumi, jie buvo prikelti iš mirusiųjų ir pasodinti danguje, tam, kad ateityje Dievas parodytų savo malonę ir savo gerumą kiekvienam iš jų. Taigi, kas yra Velykos? Mano ir tavo tikinčiųjų prisikėlimo diena. Arba mano ir tavo gimimo diena. Mes gimstame Dievui. Ir gimimo diena yra džiaugsmo dalykas, nes mes turime dovanų gavę gyvenimą. Taip kaip mes džiaugiamės gyvendami, taip mes turėtume džiaugtis ir vertinti gyvenimą, kurį duoda Dievas. Vertinti patį Dievą, vertinti tą gyvenimą, kurį Dievas duoda ir džiaugtis. Taigi, mylėja, jokingas veiksmas toks dabar, bet bus nurodymas ir aš tikiuosi jūsų nulankumo, kaip aš jau ryte sakiau. Taigi, pasisuk į dešinę ir pasveikink šalia esantį. Su gimtadieniu tave. Ir į kairę dabar, ir į kairę. Su gimtadieniu tave. Ar nepajūdot noro apkabinti ir pabučiuoti tą, kurį pasveikinti? Mėlė, va tai reikės padaryti. Iš tikrųjų, mes esame gyvi ir kaip apreiškimas sako kitoj rašto vietoj, sako, ateityje teismo dieną jūs būsite nustebinti. Tikintis Jėzumi Kristumi būsite nustebinti, nes bėda ir Dievo rūstybė pasieks visą pasaulį. Visą pasaulį. Kaip mes skaitėme pirmuose dviejose eilutėse. Rūstybės vaikai. Daugybė žmonių pasaulyje kentės didelės bėdas. O kas apie tikinčius sakoma? Dievas žino, kaip jūs išgelbėti. Dievas žino, kaip tave apsaugoti. Tuo metu, kada bus bėdų, tu būsi saugus. Dievo teismo dieną mes esame raginami tikėti, tikintis Jėzumi Kristumi. Taip?
teismo akivaizdoje, Dievo teismo akivaizdoje sako, tikėkitės malonės iš Dievo per Jėzų Kristų. Tikėkitės pateisinimo iš Jėzų Kristų, ne bausmės. Aš kartais sutinku vieną kitą tikintį žmogų ir sakau, kaip tu įsivaizduo, kad esi Dievo teismo akivaizdoje, kaip tu jausies, kas tavęs laukia. Ir tie, kurie vadina save tikinčiais, dažnai sako, blogai. Iš tikrųjų blogai. O tas blogai yra ženklas, kad arba nėra to gyvo tikėjimo, arba ženklas, kad laikas yra atgailauti ir gręžtis nuo pikto, arba iš tiesų tai yra netikėjimo ženklas. Jeigu žmogus yra atsivertęs, įtikėjęs asmeniškai, pasitikėjęs, tiki Jėzumi Kristumi, bet pagalvojęs apie savo susitikimą Dievo akivaizdoje, ima smerkti save, teisti save ir pasmerkia pat save į pragarą, tai gali būti netikėjimo ženklas. Apreiškime aiškiai pasakyta, kad Dievas pateisina tą, kuris pasitikė Jėzumi Kristumi, jo mirtimi ir jo prisikėlimu. Ir tai turėtų būti įrašyta mūsų širdyse, kaip naujo gyvenimo pamatas. Taigi, noriu dar paskaityti likusias eilutes. 8-9. Jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana. Ne dėl darbų, kad kas nors nesigirtų. Čia daug kalbos yra, noriu atkreipti dėmesį į 10. Mes esame Dievo kūrinys, sukurti Kristuje Jėzuje geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Amen. Tai yra visa ištrauka, kurį norėjau paskaityti, tai paskutinę eilutę dar pakomentuosiu. Velykos, Jėzaus Kristaus mirtis ir prisikėlimas yra mums visiems žmonėms galimybė prisikelti iš mirusiojo arba gimti į Dievo šeimą. Gimimas įvyksta tikėjimo būdu. Šiandieną yra tiesa tokia skelbima. Jėzus Kristus yra gyvas, Jėzus Kristus turi ausis ir turi širdį. Ir kiekviena, kuris jo šaukėsi, kiekviena, kuris išpažįsta Dievą ir jį esant gyvo, jisai apdovanoja savo paties dvasę, jis atleidžia nuodėmes ir dovanoja naują gyvenimą. Tau besiklausančiam lieka patikėti. Sako, kad Jėzus yra gyvas. Aš surizikuosiu ir kreipsiuosi į jį. Sako, kad jis yra tas, kuris atleidžia ir išvaduoja iš nuodėmių. Aš surizikuosiu išpažinti nuodėmes ir prašyti apvalymų. Sako, kad jis duoda naują gyvenimą, aš surizikuosiu ir sakysiu, Kristau, duok man naują gyvenimą. Duok savo šventąją dvasę. Vesk mane. Ir per tą tikėjimo žingsnį yra galimybė patirti, kad tai, kas yra skelbima, yra tikra tiesa. Bet jeigu mes esame Kristuje šiandieną, 10 eilutė mums atskleidžia tiesą. Mūsų tikėjimas turi būti veiklus, negali būti paslėptas, negali būti pasyvus. Mes turime veikti. Dievas mus sukūrė viešpatėje Jėzuje Kristuje, kad mes nebūtume lavonai, bet veiktume ir darytume gerus darbus. Aišku, klausimas yra, o kas yra geras darbas? Čia galime pradėti vardinti visus mums žinomus darbus, kiek tik tai mes jų sugalvosime. Ir tiek, kiek skaitėme šventam rašte, ir tiek, kaip patys sugalvosime, bendras atsakymas būtų toks. Paties viešpaties Jėzaus Kristaus žodžiais. Kas vienintelis geras yra visoje visatoje? Dievas. Dievas. Vienintelis gėris yra Dievas. Ką reiškia daryti gerą darbą? Reiškia daryti darbą kito labui tokį, kuris priartintų žmogų prie Dievo. Jeigu geras darbas, tai ta prasme, jeigu mūsų daromas darbas nepriartina žmogaus prie Dievo, jis yra tuščias darbas, jis yra piktas darbas. Jeigu geras darbas priartina žmogų prie Dievo, kad ir kokios ryšės jisai bebūtų, tai yra geras darbas.
Iš čia mes turime daugybę konkretesnių nurodymų tiek įstatymę, tiek viešpaties Jėzaus Kristaus pamokymus. Rodykit meilę, liudykit Evangeliją, paukokit save kitam ir raginkit žmonės grėžtis prie to, kas gerai ir teisingai, raginkit mylėti vienus kitą. Taigi, kada mes švenčiame Velykas, be visų kitų išminties dalykų, kuriuos jūs žinote, esate girdėję, norėčiau, kad mes imtumėm švęsti ir savo pačių gimimo dieną. Dėkoti Dievui už gyvenimą, dėkoti Dievui už tai, kad Jis mus pasirinko, kad pašaukė, kad apdovanojo, kad davė mums brolių ir seserų, kad nebūtume vieni ir vieniši, ir kad davė rankas ir kojas, kad galėtume veikti ir dėl savo veiklos būti palaiminti. Ar tu esi gimęs Dievui? Jeigu širdy yra abejonė, aš nežinau. Mes turėsim kelias minutės laiko po pagrindinių pamaldų. Prieik prie manęs, mes pasišnekėsim šiek tiek ir aš atskirai pasakysiu, ką reikia daryti. Ar tiki, kad gyvensim, žinai? Jeigu taip, tai kodėl? Tai štai, sveikinkime vienas kitą gimtadienio progą po to, kai užbaigsime pamokslą. Ir trumpai padėkosiu Dievui maldoj ir bus galimybė atsistoti ir pagerbti Dievo giesme. Bus galimybė ir apkabinti vienas kitą ir sakyti, džiaugiuosi, kad tu gyvas, kad tu gimei, kad tu gyveni. Kiek norėjau pasakyti, pasimelsiu.